Sveiki. Šiandien mūsų pamokos tema reikia ir noriu, kad norai pildytųsi. Pamokos tikslas ir uždaviniai – nusakyti pagrindinius žmonių poreikius, teiginius iliustruoti savais pavyzdžiais, pateikti siūlymų, kaip galima patenkinti savo norus, žinoti, kaip elgtis konfliktinėje situacijoje, gebėti susitvardyti, kilus nesutarimui įspręsti geranoriškai, be agresijos ir smurto, siekiant išsiaiškinti ir susitarti. Kartais mums tenka daryti tokius dalykus, kurių nenorime. Keltis anksti ryte ir eiti į mokyklą ar universitetą, tėveliams eiti į darbą. Reikia mokytis, dirbti, reikia visur spėti. Reikia siekti geriausių rezultatų, reikia atsisakyti žalingų įpročių. Tų reikia labai daug ir jie vis kitokie. Ir visgi, juk reikia. Yra dalykų, be kurių žmonės neišgyventų. Tai maistas, miegas, drabužiai, namai, artimųjų meilė ir globa. Bet yra daugybė dalykų, kurie tikrai nėra būtini, tačiau jų labai noris. Todėl dabar dar kartelį užtvirtinkime tuos dalykus, be kurių žmonės neišgyventų. Žmonės turi gyvybiškai svarbių poreikių. Taigi, žmogui svarbiausia reikia maisto, kad būtų sveikas ir augtų. Reikia drabužių, kad apsisaugotų nuo šalčio ir batų taip pat. Reikia stogo virš galvos, kad turėtų kur pasislėpti blogų orų, išsimiegoti, turėtų kur gyventi, dirbti. O svarbiausia žmogui taip pat reikia artimųjų meilės ir dėmesio. Kai kurie dalykai nėra gyvybiškai svarbus, bet jie mums labai patinka, jų labai norisi. Geriausia, kai savo norus galime patenkinti patys, pasidarome tai, ko norime. Blogiau yra, kai norimų dalykų patys pasidaryti nesugebame. Tuomet tenka prašyti tėvų, kad nupirktų arba laukti, kol užauksime ir galėsime savo svajonę įgyvendinti. Tik pasakose norai pildosi savaime, tarsi burtų lazdelė mosteliui. Gyvenime taip nebūna. Gyvenime norant ko nors pasiekti, reikia daug mokytis ir atkakliai dirbti. Tada norai pildosi. Taigi, pabandykite dabar dar kartelį pakartoti šitos pamokos žinias, įtvirtinti ir nupiešti tokią įdomią schemą, kad poreikiai, kokie yra, kurių reikia ir kokių noris. Pavaizduokite svarbiausius savo poreikius, didžiausius poreikius ir būtinai nupieškite ir tai, ko norėtumėte ir kokius poreikius galėtumėte patys patenkinti, kad jūsų norai pildytųsi. Sėkmės!